vyksta va šitaip per 10 km. Dvi fūros prigulusios palisėti. Žiauru. Kažkaip dar šiandien tyčia ryte išvažiuodamas dviračiu nugalvoju, įdomu, pavyks čia tokių egzempliorių pafilmuoti. Bum, po 20 km pirmoji. Bum, dar po 10 km antroji. Jo, tai dabar turiu 33-4 km. Sustojau biškį atsipūsti. Ir įdomu, kiek dar šiandien pamatysiu tokių fūrikių. Čia žodžiu, galima net statymus daryti. Spėk skaičių. O galvą reikės plauti. Kažkada. Gal tik prieš nuotrauką Džakartoje išsiplausiu. Būtų upių, ežerų, tai drąsiai. Bet čia jau ta upė, tai nežinau. Turbūt pas mus kanalizacija yra švaresnė. Ir tai čia tik vieną kitą pravažiuoju, o prieimas realiai neįmanomas. Na kas? O, double porcija man. Tai gal reikės kažkur, pavyzdžiui, viešajam tualete. Būna tie dideli kibirai vandens. Tas vanduo toksai neblogas. Tai tenais galiu išsiplauti galvą. Nes ten tie vieši tualetai per brūkšnelį dušai, nes yra nutekėjimas, kanalizacija, viskas, tai ten gali pilti bet kur tą vandenį, nebūtinai tualetą. Tenais yra kitas kanalas ir vis tiek nuteka vanduo, tai ten galėčiau ir galvą išsiplauti. Taip turbūt ir reikės daryti. Lengvą kamštuką papuoliau. Iki Palembango mano 20 km. Jo. Šiaip nežinau dabar. Jo, bet man atrodo 20. Kažką nusispaužiau spidometrė, tai tikrai jis rodo kelią. Nei greičio, nei distancijos. Sukasi kilometrai, tiesiog negaliu pačekinti. Tai nelendu prie jo, tai dabar tiesiog bandau ištrūkti iš čianais. Jau visai valgyt noriu. O už 20 km Palembange McDonald's. Stosiu makę. Čia tokie savęs palepinimai man. Sustot McDonald's'e. Wow. Opa. Eina. Yra čia rimtesnė fūra. Nu štai, Palembango priemiesčiai. Taip nemažas miestas ir vienas paskutinių didelių miestų man Sumatroje. Šiaip reikės dar žemėlapį pasitikrinti, bet jo atrodo. Artėjam link Džakarto saulės. Ir link smogo. Jo, lokotų nepasilgau, tai Džakarto smogo, kuris iš tiesų niekad nesibaigė. Dažniausiai ne tai, kad ženklus turi miestą, bet vartus tokie va būna. Dabar jau tikrai mieste esu.
įdomu, kiek čia gyventojai. Reikės paguglinti. Atrodo, kad daug. Taigi, taip atrodo 1,5 milijono žmonių eismas. Tankis beveik 4000 žmonių kvadratiniam kilometre. Tai buvo visai intensyvų čia nais iki McDonald's atvažiuoti. Jau užsisakiau savo setuką, gėrimukų. Jo, tai įkelsiu vlogelį tuo pačiu. Jo, tai labai neklydau dėl miesto lokacijos. Jo, Sumatros saloje mano maršrutė jis vienas toks gan paskutinis. Paskui dar yra toksai Bandaro Lampungas, bet jisai mažesnis. Tai kas važiuoja iš Džakartos ir persikelia į Sumatrą, tai irgi pirmasis toksai didesnis miestas šiame kelyje. Nu, paskui jau aš jau šoksiu į šitą vingiuotą kelią, nes šitas tiesus kelias tai autostrada. Nu ir po truputį. Dabar dar su Vytautu susirašėm, tai viskas užsakė turą 20 dieną į Krakatau ugnikalnį, tai varysim, bus smagu. Pasakiau, kad būsiu penktadienį antros dienos pusėj, tai... kaip viskas kol kas pagal planą. Na viskas, pavalgiau. Nakas. Pavalgiau, reikia traukti iš miesto. Jau vakarinė saulė prasidėjo. Jau matosi. Leidžiasi. Saulutė. Reik važiuoti. Dabar turiu apie 100 kilų. Reikia dar. Dar būtų gerai tracokėlį įviniot. Tai matys, kaip seksis. Iš tiesų, kai šiandien biškiai populiavo mano spidometras, negaliu pasičekinti kilometražų, tai gal visai ir gerai. Nežinai, tiesiog važiuoji. Dar pasiėmiau 2 burgerius išsinešimui, tai
bus man vakarieniai, tai šiandien iki pat miegojimo vietos varau. Aš čia jau kažkaip jaučiuosi viso šito chaoso dalimi. Irgi apsikrovęs daiktais, kažką tysiu, tempiu, važiuoju. Toksai jau dalimi šito gyvenimo verdančio. Tarp mašinų, tarp motorolerių nardau, jau savekas. Jau supratau šito gyvenimo. Šito Indonezijos gyvenimo ritmą jau mažai kas mane nustebina iš tiesų. Tempiu paskutinės minutės. Dabar po 5:15, tai dar nepilną valandėlį reikės jau žutbūt stotai. Noriu damušti paskutinius kilometrus. Kojytės dirba. Kelias lygus, kalniukai baigėsi truputį kažkuriam laikui. Dabar per laukus, upės važiuojam. Nu tai iš karto jau, jeigu matai žemėlapį, kad ateina upė, upių daugiau, tai kažkokios deltos susidaro. Vadinasi, reljefas bus lygesnis. Nebus kažkokių stačių įkalnių. Sakė, turas į Krakatau ugnikalnių žmogui kainuos apie 2 milijonai rupijų, kas yra apie 120 euro, tai ok, sakau, rezervuok, įvam, varom. Tai Vytautas su Nija sakė, tikrai varys, na ir dar galvoja Lina su drauge, tai va, arba trysia varysim, arba penkiesi. Sekmadienį. Sakė, 19-20 dienos yra laisvos, galim užsibukint. Aš planuoju 18, kas bus penktadienį atvykti. Nu, bet sakau, dėl viso pikto rezervuojam 20, jeigu kažkas atsitiktų ir nesugebėčiau penktadienį atvykti ir tada šeštadienį paskubom nereikėtų visko daryti. Tai manau bus žiauriai įdomu. Laukiau savo atgalėlio. Nu, bet iki jo man dar reikia gerus 400 km susukti. Daugiau dar net. Nu, saulutė tuoj kirs horizontą. O man taip norisi mytis, šaika. Kelias idealus, lygu, jokių kalniukų, tik varyk, tik laikyk 22 ir plus. Taip smagiai eina, bet negaliu, reikia užstot. Jo, tikrai, važiavimas dabar pasaka. Ir šiaip transporto pamažėjo, tai tik noris, kad vėjas švilptų. Pro plaukus mano ilgus, bet reikia ir polsio. Nu, važiuojam. Kaip ten sakoma, kuo giliau miška, tuo daugiau medžių.
O čia, kuo šiaip giliau, tuo daugiau bananų. Va, mano mėgojimo vieta. Čia agurkai auga. O čia aš auksiu. Šią naktį. Vieną naktį. Nu štai, va. Ant kelio. Su vaizdu. Kūdai prasideda. Jo, biškį užvėlinau. Važiavau, sukau tokį ratą ir galiausiai kažkokius laukymės pataikiau, kur jau kaip ir nėra žmonių. Arba jų nedaug. Tai manau bus ok. Huh. Ilga dienelė. Mišiuose eina. Ai, pagalvočiau visai nieko toksai. Laukelis. Vartų negriausim. Prie vartų, va, pernakvosiu čia nais ir viskas. Huh. Bananai visur. Gaila neprinokė. Gerai, einu statytis apartamento ir einam žiūrėti, kiek čia tų kilometrų gavosi šiandien. Bet pirmą prieš skaičiuojant kilometrus noriu parodyti, kaip stipriai prakaituoju. Tiesiog bėga. Nežinau, kiek čia matos per tą kamerą. Kai kurių dalykų turbūt neišeina parodyti per kamerą. Jo, biški teka prakaitėlis nuo veido. Reikėtų apsišluostyti, nes čia tuoj visai paskesiu aš. Tikrai to žodžio prasme, savom prakaitė. Net specialiai dabar atsiguliau į tinkliuką pusę, kad tiesiog biški oro daugiau gaučiau. Jau tas čia rankšluostis, tai nežinau. Šlaputėlis pilnas. Mano prakaito. Net nėra čia ką jau ber šluostyti. Fuh, einu savo. Taip, kiek nuvažiavom? Spaudžiu mygtuką. Taip. Opa. 131. Neblogai. Per 7 valandas 18 minučių minimo. 131,6. Iš karto užsirašau. Turbūt kažką buvau paspaudęs garminę, kad užsirakino visiškai touchas. Nors ten yra tas mygtukas užrakinimo, bet kažką kito paspaudžiau, tai negalėjau visą šiandieną realiai pasižiūrėti, kiek kilometrų jau judu. Bet gerai, 131 yra neblogai. Jeigu žiūrėt vakarykštį mano vlogą ir koks yra mano planas per kiek laiko pasiekti į Džakartą, tai kol kas geri skaičiai. Oi, nu savo, kai žiauri, čia aš prakaituoju. Hebra, kurie nori mes svorį, tiesiog atskriskit į Indoneziją. Viskas. Bet gyvenkit ne viduj, ne kondicionieriuose, bet palapiniai. Geriau už visas dietas. Tai va, turim beveik 5000 kilometrų, rytoj bus 60 diena, 2 mėnesiai ant dviračio ir judam link 300 valandų pačio gryno minimo. Neblogai, tai rytoj jubiliejinė diena, 60. Okei, saugojam. Neveikia ekranas. Ta prasme. Prasidėjo muzika, sutvarkiau, buvo kombinacija mygtukų, atrakino ekraną. Fuh, gerai, dar prakaituoju toliau.
visiškai teko. Kaip po kokios trefkės, nežinau, bokso. Turėčiau tai prakaituot ant dviračio, bet kažkaip visas procesas prasideda palapinėje. Jo, bandau ilsėtis, bandau išdžiūti ir sutiksime rytoj. Geras keliukas, žiauriai smagiai dabar važiuojasi, tai klausimas, kiek tai tęsis, iki kol vėl prasidės kalniukai. Ir einu gert skyšių, kol visiškai nedehidratavau. Iki, draugai.